natūralu reikėtų kalbėtis su visais biuro žmonėmis, tikėtis prezidentės buvusios geranoriškumo veiklos perdavimo. Pažiūrėkime. Aš žinau, kad jinai nenori tenai ir labai. Taip, tai būtų tam tikras laikotarpis, kai reikėtų perimti šią veiklą. Užtruktų, bet aš manau, užtenka ir Arūnui patirties, ir man patirties žinoti, kas vyksta šiuo metu. Veiklos tęsiasi, projektai tęsiasi, darbai tęsiasi, reikėtų kurti savo planą. Manau, ką padaryčiau ne per pirmą dieną, bet per pirmas keletą savaičių, tai iš tiesų reikėtų iš naujo apvažiuoti visas savivaldas ir su jom pašnekėti, kaip jos įsivaizduoja LSASO veiklą ir nuo naujos programos, naujų darbų. Kitas dalykas, dabar vykstantis procesai. Paskolos, menininkų situacija. Aš pritariu LSASO pozicijai dabartiniai. Mano pozicija, aš manau, kaip ir kiekvieno jūsų pozicija, reikėtų už tai toliau kovoti ir atstovėti. Vienas jau suplanavęs? Ne, tai aš jo suplanavęs, ką veiksiu, jeigu išrenka, tai pirmą dieną ateinu ir dirbu. Tai jo gerai pasikeičia, Mariau, šiek tiek iš tikrųjų yra mano, nežinau, čia pliusas, ar čia kaip kas gali įvardinti, gal kažkam pasirodys, kad minusas, bet man nereikės važinėti per narius, tam pralošti kelias savaitės, nes, tikriausiai antradienį po rinkimų prasidės linksmybė su interpeliacija. Tai reikia pastoviai kontaktuoti su kai kuriais Seimo nariais, jam šiam tikriausiai tokios informacijos suteikti iš jų, paimti taip toliau, Ta prasme, darbo yra va. Ir antras dalykas, aišku, užtikrinti visą LSASO ūkį, nes tai irgi nėra labai paprasta.